Labas, aš Kristupo Žemaitis. Labas, aš Simas Jasaitis. Ir pažiūrėsime, kuris iš mūsų greitesnis. Tai žmonės, kurios pasiimtume negyvenamą salą. Į savo draugę Romeną. Ir tėvus. Tėvus jau kaip du žmonės pasakėjus. Gerai. Simai, tavo klausimas. Trys šalis, kurių nenorėtum aplankyti. Baltarusija, Ukraina ir Rusija. Vienas nuožas. Trys geriausi Lietuvos teisėjai. Gytis Vilius, Tomas Jacevičius ir Gedvilas. Gerai, ačiū. Nu, dar reikia įskės. Trys filmai, kuriuos rekomenduotum pamatyti. Laukinio orchidėjai, Santa Barbara ir Be namų negerai. Pasakyk tris žodžius, kuriuos dažniausiai sakai pakėlęs ragelį. Labą dieną, alio, klausau. Čia jau tokį davė lengvą, ne? Įvardink tris patiekalus, kuriuos galėtum pagaminti. Bulviniai blynai, miltiniai blynai ir bulvių košė. O kokį patiekalą bulvių košė? O, Simai, bulvių košė. Du. Su pienu. Išvardink tris šunų veisles. Vokiečių aviganis, pudelis ir labradoras. Simai, klausimas tau. Išvardink tris stipriausius krepšininkus, prieš kuriuos teko žaisti. Marčiulionis, Sabonis, Kurtinaitis. Ai, ne, žaidžiu prieš Kurtinaitį. Ir prieš Marčiulionį. Ai, žaidžiu prieš Marčiulionį. Kestutį. Prieš Kurtinaitį tik dėl žaidžiu. Kristupai, tau klausimas. Ai, bet prieš Kurtinaičio sūnų dėl žaidžiu. Kristupai, tau klausimas. Trys žodžiai, kuriuos dažniausiai sakai, kai labai nori valgyti. Nori valgyti, aš alkanas greičiau. Pasakyk tris žodžius, kuriuos sakai jaunesniems komandos nariams. Ką tu darai? Bėg greičiau. Ir nežinau, ir tiks man. Tai Kristo pergalė. Yeah. Spustelk. Ačiū, kad žiūrėjote. Nepamirškite suspausti subscribe. Ačiū, kad žiūrėjote. Ir nepamirškite paspausti subscribe. Subscribe.